Na, iš tikrųjų, ši darbų programa tokia simbolinė, paskutinė šios kadencijos. Ir nori, nenori, reikia prisiminti visą šią kadenciją, kaip valdantieji valdė Lietuvą, ką jie darė ir kaip jie planuoja, kokiu darbu imtis baigusiam paskutiniais rudens sesijai. Tai iš tikrųjų tinka labai geras yra posakis, kad blogam šokėjai ir batai maišo. Tai ir šiuo atveju, mat, atsimenu labai gerai premjerė žodžius, kad kodėl nepanaudojat europinių pinigų, patys suplanuojat virš 3,5 milijardo per metus panaudoti, faktas tik milijardas. Premjerė gerai atsakė, per daug pinigų. Tai vadinas mokesčius lengviau didinti, negu panaudoti europinius pinigus. Bet grįžkime į 20-uosius metus. Taip pat ruduo, valstiečių vyriausybė atnešė biudžetą į Seimą. Tenais jau buvo padarytas DNR planas dėl RRF lėšų panaudojimo. Ir į 21 metų biudžetą jau buvo įtrauktas beveik milijardas RRF lėšų, kad 21 metais jau galėjom panaudoti tiek pinigų. Ką valdantieji padarė? Sugriovė tą planą, nu bet žinoma, yra geras posakis, griauti lengviau nei statyti, didelio proto ir gabumų nereikia. Sugriovė. Tada netgi verslas per diskusijas klausia, kodėl jūs greunate tai, kas sukurta, o nekoreguojate tai, kas jau padaryta. Nes korekcijas yra lengviau įnešti, negu naują planą padaryti. Sakėme, žinom, neaiškinkim, žinom, kaip padaryti. Tai 21 metais begavom tik 160 milijonų iš to milijardo. Nu ir tada einam toliau. Tada Europa paklausė, tai parodykite savo naują gražų planą. Parodė, įkišo mokesčių reformą, kuriai nepritarė net koalicijos partneriai. Nei liberalai, nei laisviečiai. Tada bandė prastumti per Seimą, nepaėjo. Dabar žiūrimi darbų programą, vėl įkišta mokesčių reforma. Tik man dabar klausimas, tai viena reforma guli biudžeto komiteto stalčiuose, už kurią nėra balsuojančių ir norinčių šią balsuoti. Tai ir vyriausybė planuoja kažką gražo ir naujo atnešti? Nu, turbūt ne. Aišku, nusimesti nuo savęs yra lengviau. Tai vat į tos darbus, kaip žiūri, tai supranti, kad šie politikai, kaip sakant, nevykdo netgi savo plano. Tai ką jau kalbėti apie kitus darbus? Ir dar buvo viena įdomybė. 20 metų biudžete atneštame valstiečių nemokamo aukštajam mokslui buvo skirta dvigubai daugiau pinigų. Net 12,5 milijono, o 25 milijonai. Tam dalykui sugražintų biudžetų konservatorių, liberalų konservatorių vyriausybė pritarė, kad būtų dvigubai didesnė suma. Tai reiškia, kad visi jaunuoliai, kurie mokosi aukštajam moksle, jau 21 metais turi gauti nemokamą aukštąjį mokslą, nes dvigubai daugiau pinigų skirta. Tai ką jie padarė, nusižengdami įstatymui, padidino įkainį dvigubai, kad studentai negautų nemokamą aukštą mokslą. Tai vat, mėly studentai, kurie studijuojat ir mokat už aukštąjį mokslą, atsiminkit, kad liberal konservatoriai iš jūsų pavogė nemokamą aukštąjį mokslą. Ir jie daro puikiai tai toriau. Ir čia nėra pavyzdys, kad nėra pinigų. Pinigų yra. Tik tais kokie prioritetai ir kokie tikslai. Nu, bet žinoma, jie vadovaujasi logika, kad tamsią tautą lengviau valdyti. Ta ir daro, tai darbai už juos kalba. Dabar pažiūrėkime į kitus jų nuveiktus darbus per tą kadenciją. Ateina ekonomikos ministerijos viceministrė, į biudžeto komitetą, į parlamentinę kontrolę ir sako, prieš 2 metus Lietuvos ekonomikai trūksta 5 milijardų paskolų. Tiek trūksta ekonomikai, dūsta ekonomika, nes nėra finansų, prieigos prie kapitalo nėra. Tada klausime, tai kada planuojate tai daryti? Dabar prisiminkime, iš RRF lėšų beveik 2,5 milijardų yra paskolinė dalis. Mes galime juos pasiskolinti ir skolinti savo ekonomikai. Verslui, kam reikia. Tai jie pagalvojo ir skyrė tik milijardą. Ta milijardą verslas suvalgė per savaitę. Toks yra finansinis badas. Mes turime invegą. Klausiu tada ministrės, tai kiek invegai limitus didinsit? Nu, nes invegai dabar yra kojos supančiotos kaip arkliui, nu, kad greit nepabėgtų, kad tik šliauž galėtų. Tai limitus padidino netgi 160 milijonų, o reikia 2-3 milijardų mažiausiai. Tai vadinas, turi sąlygas, turi galimybes, bet nedaro. Kodėl, pavyzdžiui, Vokietija yra valstybinis bankas, kuris užima 30% rinkos ir jie tai daro? Skolina verslui tą, ką reikia. 20 metais Seimas priėmė nutarimą, kad vyriausybė turi kurti valstybinę banką. Tas nutarimas neatšauktas. Jis galioja šiai vyriausybei. Ši vyriausybė per 4 metus tą turėjo padaryti.
Jeigu nenorėjo daryti, galėjo atšaukti tą nutarimą, atnešti čia į Seimą, atšaukti ir taip išsilaisvinti nuo įstatymų, ką įpareigojam daryti. Nedarė. Tai va tie visi darbai rodo, ką šie politikai daro ir koks jų pagrindinis tikslas. Ir kurio keliu jie eis. Nes tie žodžiai, darbai viską parodo. Nu, tai kaip sakoma, ne žodžiais, o darbais liberal konservatoriai tėvynę myli. Tai ir įvertinkite tai, ką jie daro. Ir visi tie melai, kad Europa liepia daryti mokesčių reformą. Nu, neliepia jie jokios reformos daryti. Patys susikūrė tokį planą, kuriam kolegos nepritarė, ir patys jo neįgyvendino. Nu, tai ką, nu, tai nevykėliai yra nevykėliai.